Labą dieną. Tai turim dar vieną tradicinį susitikimą su mūsų socialiniais partneriais, su investuotojų forumu. Šiandien tikrai buvo džiugu išgirsti apie mūsų bendradarbiavimo rezultatus ir progresą, kurį padarė mūsų šalis per paskutinius metus. Ir galbūt buvo ir bus įdomu, kad viena iš pagrindinių temų, kuri buvo diskutuojama, tai yra šalies imigracijos politika. Ir sutarėme, kad būtent su investuotojų forumu šie metai galėtų būti tų diskusijų ir sprendimų paieškos metai, kad mes galėtume turėti efektyviau veikiančią mūsų bent jau institucijų, efektyviau veikiančią institucijų sistemą, kalbant apie migracijos problemas ir galbūt padaryti tam tikrą proveržį šitoje srityje, kas susijęs su žmonėmis, kurie gali taip pat prisidėti prie mūsų ekonomikos augimo. Paskui klausimai bus, jeigu bus. Tai iš tikrųjų mes padėkojame premjerui už tai, kad praeitais metais mes įtikime 100 pasiūlymų vyriausybei, kaip būtų galima pagerinti investicinę aplinką. Turime pripažinti, kad iš 100 pasiūlymų 19 yra įgyvendinta, dar 47 yra eigoje ir tik tai likusiai yra atmesti. Mes tikimės tik tai laikinai atmesti. Todėl šiandien mes koncentravimės tik į vieną temą – imigraciją. Nors mes pripažįstame, kad Lietuvos gyventojų sugrąžinimas į Lietuvą, aišku, yra prioritetas, bet jis yra per lėtas ir per sunkus ir per klampus, kad tai vyktų greit ir efektyviai. Jeigu Lietuvos visuomenė, jeigu ekonomika nori vystytis, mums reikia imigrantų, mums reikia papildomos darbo jėgos ir mums reikia to tam, kad pensijos būtų mokamos didesnės, kad atlyginimai būtų mokami didesnį valstybiškam sektoriuje. Ir mes matome tą kaip pagrindinę galimybę. Jeigu pažymėsime pasaulio statistiką, tai įsivysčiusiose šalyse imigrantų skaičius yra vidurkis apie arti 12%. Jeigu jūs pasižiūrėtumėt, kiek imigrantų procentas yra Lietuvoje, tai yra 1,76%. Prieš gerus metus į Lenkiją įvažiuodavo 1000 gyventojų 18 darbuotojų imigrantų. Į Lietuvą įvažiuodavo 3 su viršum. Matytai atspindi tiek visuomenės požiūrį į imigraciją, į darbo imigraciją, kai atspindi visuomenės požiūrį, tai atspindi ir valdžios, ir politikų požiūrį. Ir pagrindinis mūsų tikslas buvo, taip pat mes, aišku, teikime labai konkrečius pasiūlymus, konkrečias pastabas, kaip galėtų būti tobulinamas darbas, bet matyt, pirmas dalykas yra požiūrio pakeitimas. Ir tik pacituosiu laišką, kurį parašė praeitais metais 6 Nobelio laureatai kartu sudaro bene 1500 ekonomistų iš viso pasaulio prezidentų Trumpui. Jie pasakė šiandien taip, mes atstovavom skirtingas politinės partijas, demokratus ir respublikonus, mes nesutarėm daugybę klausimų, bet mes sutarėm vienu klausimu. Šiai šaliai, tai yra JAV, imigracija duoda didžiausią ekonominę naudą. Tai kai tik Lietuvoje mes tą patį suprasime ir mūsų gyvenimas pati taip pat pagerės. Turiu. Sakykit, iš kokių, apie kokią šalis kalbame, kalbant apie imigraciją, gal klausimas abiems, iš ko labiausiai lauktumėt, iš kokių šalių tos darbo jėgos? Aš pirmiausiai noriu paminėti, kad mes turime tarp, turbūt tokį esminį požiūrių skirtumą, kuris nėra visiškai nesuderinamas, bet mūsų ir mano ir vyriausybės pozicija yra, kad mūsų pagrindinis tikslas yra demografinių problemų sprendimas, tai yra gimstamumo skatinimas ir didinimas, kad galėtume turėti natūralų gyventojų augimą ir atsinaujinimą. Ir antras, galbūt antroje vietoje, susigražinimas išvykusių gyventojų. Trečias esminis dalykas – sudaryti sąlygas čia tokias socialinės ekonominės, kad žmonės neemigruotų. Ir ketvirta, jau čia klumut be abejo sutampame, kad tais atvejais, kada mes kalbame apie reikalingus žmogiškosius išteklius iš trečiųjų šalių, kas susijęs su aukštos kvalifikacijos, pirmiausiai tai pareigybėmis ir profesijomis tikrai taip. Tai keliai, kurie yra vyriausybė žengti, kalbant apie supaprastintą galimybę jiems įvažiuoti, apie galimybę įsivežti ir galbūt tų darbininkiškų profesijų žmonės, kuriems šiandien trūkumas yra, bet jie yra vertinami kaip aukštos kvalifikacijos, tikrai tai yra priimtina. Aišku, kas ir buvo sakyta, pačios procedūros šiandien, kurios yra tikrai nėra efektyvios, lankščios,
ir, švelniai tariant, nėra modernios. Tai čia migracijos sistemos pertvarka tikrai yra būtina. Tai toks mūsų esminis pastebėjimas. Matyt, apie darbdavius kalbant, pagrindinės dvi šalys yra natūraliai Ukraina ir Baltarusija, iš kurių darbdaviai ieško darbuotojų, bet jeigu kalbam apie paslaugų centrus, šie judėjimas yra po visą pasaulį, pradant Kiniją, baigiant Čilę. Dar gal paklausiu, ką tik Lietuvos bankas taip pat kalbėjo apie tai, kad darbo jėgos trūkumas vis didėja ir greitai dar labiau pradės didėti dramatiškiau Lietuvoje. Tai premjera, gal tiksliau galim paklausti jūsų įsivaizdavimo. Ponas Valiūnas pasakė, kad kitose šalyse kelis kartus didesnis yra darbo jėgos imigracijos skaičius. Jūsų nuomonė ženkliau didinti Lietuvoje būtų galima ar nereikia? Aš sakiau prioritetus. Mes turime užtikrinti, kad žmonės čia gautų tinkamą socialinės ekonominės sąlygas, kurios neskatintų išvažiuoti. Mes turime prioritetą susigražinti žmonės. Mes turime padaryti taip, kad čia būtų, kalbant apie tos pačius atlyginimus, jie konkurencingi ir tokie, kurie leistų oriai gyventi, bet, kaip minėjau, neišvengiamai yra. Dėl to vyriausybė yra patvirtinus profesijų sąrašą, tam tikras kvotas nustačius, kurios galima įsivežti. Ir jeigu mes tikrai lankščiai reaguojame į situaciją, kuri yra darbo rinkoje, tuos sprendimus pasirengę esame daryti, kalbant ypatingai apie tas šalis, kurias paminėjo, tai yra artimiausios valstybės, ta pati Ukraina, Baltarusija, Moldova. Ir aišku, kas taip pat labai svarbu, mes privalom užtikrinti, kad ir tie žmonės, kurie čia atvažiuoja, dirba, imigrantai, darbo imigrantai, jiems būtų taikomos toks pats socialinės gerovės paketas, kalbant apie jų darbo poilsio režimo išlaikymą, negali tie žmonės dirbti vergiškom sąlygom, negali skirtis atlyginimai, negali būti tokiu būdu dempinguojamas atlyginimas. Tai tokie yra iššūkiai. O kitas, kas irgi šiandien buvo tarp kitko aptarta, mes esam dėja senėjanti visuomenė ir tie sprendimai, kuriuos vyriausybė daro ir artimiausiu metu darys, tai vienas iš iššūkių, kuo ilgiau išlaikyti darbo rinkoje, savanoriškai pabrėžiu, žmonės, kurie sulaukė pensinio amžiaus ir ilginti kokybiško gyvenimo trukmę, kad mūsų vidutinis gyvenimo trukmės ilgėjimas bent prioritėtų prie ES vidurkio, tai irgi padėtų subalansuoti ir spręsti žmonių trūkumą darbo rinkoje. Lietuvos banko skaičiavimais tos priemonės, kurias išvardinot, emigracijos jau teigiami rodikliai, pritraukimas galbūt dar daugiau emigrantų, anot Lietuvos banko to nebeužtenka be reikšmingesnio imigracijos didinimo. Tai ar jūsų nuomonė dabartiniai imigracijos planuojami kiekiai yra pakankami? Ne, mes tikrai svartysime konkrečius skaičius, bet aš pozicijos nekeičiu ir galbūt reikėjo prognozuoti, o buvo galima prognozuoti, kad mes artėjame prie tokios demografinės duobės ir tuos sprendimus priiminėti anksčiau, o ne dabar, kada mes imamės jau realių veiksmų situaciją keisti. Natūralu, kad mes tą per metus arba du nepadarysime, kalbant apie 10-20 metų perspektyvą, jeigu kalbam apie žmonės, kurie galėtų įsilieti į darbo rinką. Tačiau pagrindinę poziciją aš pasakiau ir tikrai nesu šalininkas to, kad bet kokiam sąlygom atverti rinka mūsų ir įsileisti bet ką, bet kokiam sąlygom ir bet kokį skaičių. Ar turite konkrečius kažkokius sprendimus, kaip spręsti tas migracijos problemas? Jūs pradžioje kažkaip užsiminėte, tai paskaitykite demografijos sistemą. Mūsų ir gimstamumo didinimo strategija, visos priemonės yra išdėliotos, nekartą pasakytos, tiesiog nebenoriu kartotis. Ačiū. Dėkui. Premjerui turiu kito išėjimo šiandien nebus, tai gerai, kita tema, aišku, labai svarbi, sausio 13-osios byla. Šiuo metu, dabar pertrauka, bet skaitomas yra nuosprendis, jau pagrindiniams veikėjams paskelbtas. Kaip jūs, premjerai, įsivaizduojat, kokių gali būti reakcijų iš Rusijos, gal jau netgi jūs turit kažkokių duomenų, kaip reaguoja, ko gali tikėtis, tarkim, pati Lietuva, Lietuvos valstybė, taip pat pareigūnai dalyvavę byloje? Na, matyt, požiūrį apie informacijos, kad būtis tam tikrą paskleidimą, mes jau ir turėjome, ir dabar dar turėsime. Tai yra bandymas paneigti akivaizdžius nusikaltimus, kurie buvo padaryti sausio 13. Ir tos dezinformacijos ir polimo bus matyti ir daugiau, ypatingai po nuosprendžio. Mes tą žinome, kad tai bus, tokia bus reakcija.
Ir aišku, kalbant apie mūsų pareigūnus, kurie dalyvavo tyriant šitas bylas, tiek priimant sprendimus, tiek nagrinėjant teisminio tyrimo institucijose, tiek ir teismuose, šitiems žmonėms tikėtina, kad bus pritaikytos įvairios sankcijos, kurios, na, iš esmės jiems ko gero reikės susilaikyti nuo vizitų į tokias šalis, kur būtų galima, na, nukentėti nuo to poveikio, kurį tikėtina darys Rusijos valstybė. Už akių nuteisti kaltinamieji, ar Lietuva čia turėtų galbūt pastiprinti kažkaip paieškas? Tai yra standartinės procedūros, kurios yra numatytos, kas susijęs su tarptautiniu persekiojimu, jos ir bus padarytos, ir yra padarytos. Premjerė, šiandien vyriausybė svarstys posėdyje valstybinių vaistinių ateitį. Kaip jūs įsivaizduojate, reikia jų Lietuvai ir kodėl? Kokia tai iš jų nauda bus teisingai pasakyti, pacientams? Svarstys, kai mes apsvarstysime, galėsim komentuoti. Mes kalbame ne apie valstybinių vaistinių, mes kalbame apie vaistinių, kurios galėtų būti steigiamos gydymo įstaigose. Ir tikslas yra vienas, paprastas, kad būtų kuo didesnis prieinamumas, kokybiškas prieinamumas mūsų pacientam prie vaistų ir kad būtų kuo maksimaliai užtikrintas jų interesas įsigyti kokybiškus, pigesnius vaistus, kad tiesiog tai būtų greita, patogu, kokybiškai ir pigu. O ko trūksta rinkoje, kad atrodo daug dalyvių yra, kodėl tos konkurencijos jūsų nuomonė nepakanka? Na, galbūt yra, galbūt natūraliai susiklosti, aš nenoriu tikrai nieko kaltinti, galbūt kažkokiai tai susitarimai, nes mes matome ir ypatingai tais metais, kada darėme ir darome kompensuojamų vaistų politikos pakeitimus, kad na, labai dažnai susidūrėme pirminėje stadijoje su didžiuliu pasipriešinimu ir nors rezultatus turime visiškai kitokius, turime milijonų sutaupytus pacientų, gyventojų piniginėse, turime sutaupytus lėšas valstybės, kurios mes ne kažkur tai padedam, bet galime įvesti į rinką naujus, inovatyvus, patentinius vaistus, daugiau negu 60 tokių pavadinimų atsirado, ką anksčiau nebuvo galima daryti, mokant na, tikrai neproporcingas ir nepagristas kainas, kalbant apie generinius vaistus. Gydymo įstaigos vaistus perka viešo konkurso būdu, per dažniausiai per centrinę agentūrą ir kriterijus, mažiausios kainos kriterijus taip pat yra labai svarbus dėl to, tai irgi paskatintų galbūt konkurenciją kainose tarp vaistų. Apie Revoliutą norėjau paklausti. Kaip Jūs manote, ar Alminas Mačiulis yra tinkamas vadovauti komisijai, kuri vertino Revoliutą? Čia panas Jakeliūnas šiek tiek suabejojo. Neturiu aš abejonių dėl tinkamumo. Komisija vertina sprendimus priima pagal tuos duomenis, kuriuo tuo metu turi. Tai tie sprendimai priimti buvo pagal tuos duomenis, kuriuos disponavo komisija. Jeigu komisija disponuos kitais duomenimis, ką ponas Jakeliūnas dabar teigia, tai svarstymas buvo ir mūsų specialioje komisijoje, nacionalinio saugumo komisijoje. Ir tada bus pagrindas grįžti į komisiją ir persvarstyti šitą klausimą, jeigu bus naujos aplinkybės, nauji faktai, pagrįsti įrodymais. Dar nežinau, gal turit poziciją būtent dėl to mobilumo paketo. Čia žinot, dėl vairų. Tai va, tai kokia jūsų būtų pozicija? Čia dabar toks jau yra tarsi diskusija, kodėl Lietuvos europarlamentarai nedalyvavo balsavime. Ponė Blinkevičiūtė pasakė, kad jinai vis tik bus už, tačiau reikia atidėti. Jūsų būtų pozicija, kiek Lietuvai yra svarbus tas paketas, ar reikia įskubėti priimti? Jeigu mes norime iš tikrųjų dar suduoti didžiulį smūgį vienam iš labai svarbių mūsų ekonomikos sektorių, tai yra transporto sektorių, tada galime palaikyti šitą paketą. Aš daugiau matau ir vertinu jį kaip norą tokių reguliavimų išstumti iš konkurencinės kovos, konkurencinės rinkos rytų Europos vežėjus arba mūsų regiono vežėjus su vakarų Europos vežėjais. Jo labiau, kad daugelis tų siūlymų, kurie yra visiškai nesuprantami, kaip įmonėms, kurios dirba, daro pervežimus tarp ES valstybių reikalavimai grįžti į Lietuvą kas 4 savaitės, tai visiškai nesuprantami, arba tam tikras socialinis paketas, kuris turi būti taikomas vairuotojams, jeigu nėra infrastruktūros, arba jinai yra iki 10% to, ką turėtų būti taikoma, tai aš manau, kad tai yra mūsų valstybės interesų, mūsų nacionalinių interesų pažeidimas ir mes turime visam
visais būdais ginti savo nacionalinį interesą. Ir gaila, kad kai kurie europarlamentarai, na, jie nelaiko galbūt savęs Lietuvos valstybės, jo žmonių interesų gynėjais ir atstovautojais. Niekas neturi dar linksmesnį tokį klausimą. Pabaigai turiu premjerą. Ar daug, ar daug naudojat popieriaus darbe, rašant, ar daug gaunat pasirašyti būtent kažkokių popierinių versijų? Visi pasirašinėjimai, kurie yra vyriausybėje, atliekami elektroniniu būdu. Mes turime elektroninių dokumentų valdymo sistemą, kaip ir ministerijos visos esame sujungti, tiek su pagrindinėm institucijom ir pasirašinėti popierinį kažkokį dėti parašą tenka labai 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 retai. Ačiū.